Na ką, labas vakaras, šiandieną turime pirmąjį pokalbį su Lietuvos plaukimo šimtmečio plaukiku. Turėsime tokios pokalbius tris ir šiandieną kalbėsime su Arvidu Juozaičiu, olimpiniu plaukiku, ir sužinosime, kaip viskas buvo vaikystėje, kaip buvo profesionalų sporto metu, kaip buvo po sporto, ir tikimės visi žiūrovai, kurie žiūrite šią transliaciją, kad nesvarbu, ar jaunas, ar vyresnis, ar jau plaukite, ar dar tik norite plaukti, kad atsakysime daug klausimų ir susipažinsite su plaukimu jau iš vidaus. Tai labas vakaras. Labas vakaras, sveiki gyvi žiūrovai. Tai dažniausiai pašnekovus pristatinėja šnekinantieji, bet aš norėčiau, kad pats prisistatytumėt, kaip jūs galvojat, koks esate plaukikas? Nes plaukiku, jeigu jau esi, tai esi, nėra buvusių plaukikų. O kas pats, kaip jaučiatės? Olimpietis. Pagrindinis žodis graikiškas, olimpietis, tai žmogus, kuris arba pasiekia, arba kelyje į tobulumo viršūnę. Ir ten apskritai graikė turėjo tokį žodį kalokogatija, reiškia tobulas ir sielo ir kūnų. Tai man šitai buvo ugdoma nuo pat vaikystės ir dabar, jeigu reikėtų pasakyti, kas aš esu savo šeimos produktas. Grinai mama, tėtis iš manęs viską ir padarė, įstatė į vėžęs ir netgi aš galvoju, kad pamilti plaukimą nebuvo kada. Tu tiesiog buvo įmestas ir turi plaukti arba pasodintas į galeras turi ir kloti, kaip kartais net vergas jausdavais. Nes tas vergiškas darbas, kuris lydi sportininką ir ypač, kai jau prasideda aukšti pasiekimai, yra be galo sunkus, tai yra vergiškas darbas, trys treniruotės per dieną ir kada jau bespėt mokytis ar ten mėgot valgyti, žodžiu, viskas yra pajungta treniruotėjim. Tai vat, ar atsimenat, manau, kad turėtumėt atsiminti tą pirmąjį plaukimą, gal tai buvo ežere, ne baseine, kai dar nesitikėjot, kad ateis ta griežtoji disciplina? Tėtis atvedė pas trenerį Lagunavičių, kuris paskui atvažiavo į Klaipėdą. Ir man buvo, na, antra klasė, tai čia kiek jau tau 7-8 metai. Ir lygia grįžtais mane nuvedėjo Žoliuką su mama. Nes Perelšteinas mane atrado kaip labai geros klausos ir taip toliau. Ir aš pradėjau lankyti dvasinę ir fizinę sritį. Ir baseinę aš ką atsimenu, ta vieta, kur dabar prie Mindaugo tilto Vilniuje, tiesiai prieš Gedimino kalną, tokia šventa, kur paskui sąjūdžio suvažiavimą darėm. Klausykit, baseinas, tas kvapas chloro, iš karto atsimeni visam gyvenimui, kaip aktorius atsimena grimą įtėjęs į grimerinę ir nebegali pasislėpti nuo teatrinės scenos, tai tu nuo baseino nebegali eiti, nes chloras kažko traukia. Jisai ir tarsi, kaip sako dabar medik, ardo ten plaučius ar ką, bet traukia. Ir šiltas vanduo dušė, reiškia, tas dušo nuolatinis bėgimas ant galvos, tai tas, kas mane sužavėjo. O baseine daugiau šuoliai nuo krašto, reiškia, nuo bortelio, kaip mes sakydam. Ir perplauki vieną kartą ir smagu. Tai va, 9 metų aš tą pajutau. Bet jeigu jūs dabar klausite toliau, kada jau pajunti tą tikrą rungties arba pirmenybės dvasę, pirmenybiškumo kovos dėl pergalės dvasę, tai čia jau yra kokia trečia pakopa po pirmo džiaugsmo, paskui tokio pirmo įveikimo kažko baseino. Ir trečias, kai tu pradėjai kovoti, tada prasideda profesionalus sportas. Ir nuo tada aš pasakyčiau, tai yra šeimos religija, o tai jeigu aš esu kažkas, kaip sakiau, tai esu šeimos religijos žmogus, nes sportas buvo šeimos religija. Tai realiai tokios olimpinės vertybės, kaip sakėt, ir siela, ir kūnas vienu metu turi tobulėti. Taip, ir man reikėjo apsispręsti, išeiti iš Ąžuoliuko, arba likti baseinį, ir man davė pusvalandį apsispręsti, tarp kitko irgi laisvė leido, 9 metų uždarė mane į darbo tą mūsų kambariuką, kur mes gyvenom, Čarno gatvėje, Tuskulėnų. Ir aš per pusvalandį ten ašarodamas vis dėlto nusprendžiau. Nors aš manau, kad jie viską padarė, kad aš taip ir apsispręščiau. Viskas buvo sudėliota. Nu, tai. Okay. Tai kiek laiko praėjo nuo pirmo plaukimo iki pirmų varžybų? Nu, taip grubiai, kai pirmą kartą įkrenti į baseiną, pradedi plaukti. Nu, klausimas, kada dar pradedi plaukti? Nu va, 68 metai. Tai man 12 metų. Nuo čia pradeda mama rinkti Arvidas spaudoje, nuo 68.
Ir čia prasideda pirmosios, vat šaunus ketvertukas, jau čia aš plaukiu, jau pirmieji rekordai, jaunučių. Tai štai 68 vasara. Tai apie 5 metai? Tai nuo 12 metų, jeigu nuo 9, tai 3. Nuo 5, kai tu įteini. Baseinai įteiniai, o paskui jau nuo iki pirmų rungtynių, 3 varžybų tada, plaukim yra varžybos, ne rungtynės. O dabar nuo kelių plaukia vaikai? Nu, dabar viskas pankstėja keleriais metais. Nu, mano sūnus pagrandukas ledo rytulį, kai pradėjo nuo pirmos klasės, jau jis gerai, dabar jis 9 metų. Pagrandukas mano visiškas Gediminas. Tai jie pradeda nuo 4, tai nuo plaukime tas pats yra. Dabar tikrai anksčiau viskas. Bet dabar ir trikdžių yra daugiau, telefonai, kompiuteriai, visa kita. Nu, dabar trikdžių labai daug, bet žinokit, trikdžių ir tada užteko. Aš matau pro langą žaidžiant futbolą savo draugus ir man sakė, tu niekada nebežaisi futbolo. Žinot, kokios ašaros, kad jau šitie draugai man yra nukirsti, tai kai dabar nukirstų kompiuterį ar ką, tai visas tas dinamizmas buvo su fiziniu judėjimu, dabar dinamizmas tarsi su protu, bet anka užtat kūnas. Tai yra kiti trikdžiai, bet vis tiek trikdžiai visada yra. O toli gyvenat nuo baseino? Nes taip ir galvojau. Nu, tai pagalvokit. Olimpinį komitetą žinote, olimpiečių gatvėj. Dar truputį pakyli Minsko parduotuvė, Tuskulėnų gatvė, 39 aukščiai stovi. Ir mes eidavom šitą gatvę, taip Gajaus gatvė, ir pro stadioną, pėsčiomis 15-17 minučių su tėvu. Kiekvieną rytą, tai iš ryto turi išeiti 6:15, kad pusę 7 būtum baseine, tai keliesi prieš 6. O ten ar lietus, ar šaltis, ar žiema, eini, pėsčiomis. O kiek trukdavo, taip sakykime, vaikystės treniruotės? Nu, tai nuo 7:30 iki 7:30 valanda būtinai, tada į mokyklą, spėjai galvą įsidžiavinti, netgi fenų nebūdavo. Ir paskui po mokyklos ateini 2-3 valandą pavalgęs ir paskui grįžti namo dar sykį pamėgį ir vėl 6 vakarai treniruotė. Tai jau vaikystėje buvo 3 treniruotės? Taip, o kai prasidėjote 12 metų, jau tas pirmas rungtynės varžybos yra. Tad dar prasideda po 3 treniruotės. Tai realiai, kai, nu, nes 3 treniruotės, tai jau galima tikrai laikyti profesionalių sportų. Jau profesionalų sportas, taip. Nuo 12 yra, metų. Jo, nuo 12-13 metų. O tuo metu, ką jūsų bendraamžiai veikdavo? Tai sakau, futbolą žaisdavo. Bet tik tai taip. Futbolą žaisdavo, aš jau nebežinojau, ką veikia, aš vaikystės neturėjau, prasme, jokios. O draugų ratas, jūsų vat plaukikų ratas, vis tiek susidarydavo? Tai šitas ir yra, bet suprantat, draugais, kiekvienas plaukime reikia pripažinti, tai yra labiausiai egoistiškas sportas, tai autistiškas sportas, nes tu, tas 3 treniruotės per dieną, ką tu matai, trenerį klausai, galvoji, ką reiškia reikia padaryti ir teisingai atlikti ir grybšnį ir viską ir distanciją ir taip toliau. Antra, jauti nuolatinį skausmą. Nes yra tas vadinas skausmo veikimo barjeras. Tai čia, kai tik tai biski sportuoja, jau skausmas. Turi pats su juo kovoti, nieks nepadeda. Ir galiausiai tu žiūri tik tai į liniją baseino dugno, jeigu dar ją matai, nes Žalgirio baseinėje mes nematydami, būdavo drumzinas vanduo be filtrų atvirastas. Ir purslai aplinkui. Tas, ot, kaip ir varžybas, dabar stebi Lietuva ir visas pasaulis plaukimo takelį, tai ten rodo kažkas rungtyniavę. Tu praktiškai nematai priešininko. Tu ištisai kovoji su savim, su laiku. Ir čia yra labiausiai egoistiška sporto šaka, nes nei draugų nieko nėra. Tai draugai sustojus, va, dušose ar išvykose. Tai net nereikia to, kur sportininkai dažnai paminėjo tas dėmesio susikoncentravimas, kur tu nieko nematai, plaukime tu... Tu jau įmestas, tu automatiškai įmestas į save. Okay. Ir tik tai savo esi priešas, savo esi draugas, laikas tau didžiausias priešas, nes su laiku reikia ištisai kovot. Ir dabar aš užbėgsiu į priekį, kai aš jau pasiekiau tą olimpinį ir rekordą ir paskui medalį, tai aš atsiminu, aš visai nepavargau ir galvoju, kodėl? Aš iššokau, pravariau, nemačiau nei priešų nieko. Tik galvoju, nu, tu jau tą laiką, nes laiką, kaip ir temperatūra kūno, pradedi jausti ten dalimis. Nu, aš visada žinau, kokia mano temperatūra pagal nulis ten dalį, padalą. O ten aš jausdavau 100 sekundės dalis kūnų jau. Tai pasakykit, koks yra pasiruošimas. Bet tam reikia ruoštis, nu, 10 metų maždaug.
Ir nebepavargsti jau paskui, jau kai šitai su viso to gyveni. Todėl nei ten komandos jausmo nėra, nei ten kažkokio tokio draugiškumo. Todėl draugystė yra visai išjungta iš sporto. Jeigu tu draugavai su sportininkais savo, tai su mėgi kambaryje ar kur, tai kiek būdavo problemų. Vienas ten anksčiau užmėga, kitas ką, jokių ten komandinių susitarimų. Visi egoistai. Ok, tai 12 metų pirmosios varžybos. Ir kiek čia metų gaunasi iki olimpiados? 28 metai jau tikro sporto buvo. Ir aš žinau, kad aš baigsiu. Koks be būtų rezultatas olimpinės žaidynėse, aš išeiti greičiau, nes čia jau mano atskira istorija. Aš jau šito gal, manau, mes šiandien nebepapasakosime. Ok. Tai 8 metai, to, kaip kalbėjom, visiškai profesionalų sporto nuo pirmųjų varžybų iki olimpiados. Ir... 8 metai, diena iš dienos, ar būdavo tų plaukimų savo malonumui? Nu mat, nuvažiuoji prie ežero, prasiplaukti, kur matai viską aplinkui? Ne, turbūt čia nėra, gal kitiems kitai bus, bet čia nėra kažkokio, kaip sakyti, vieno mastelio. Tu, ežeras yra ežeras, tai yra gamta, na aš kelis kartus bandydavau perplaukti ant tos ežerus. Pavyzdžiui, buvo toksai Lietuvos plaukikas legendinis, paskui net mes jo vardu turnyrą pavadinom, Krasauskas Stasys. Tai jisai demonstruodavo ilgus plaukimus į Baltijos jūrą nuo tilto nušokęs Palangoj, moterims stebint ir aplodismentais, ten palydint jį, jisai plaukdavo į saulėlydį ir grįždavo su tamsa. Bet tai buvo artistizmas, jis ir buvo artistas daugiau. O mes jau buvom daugiau profesionalai, tai... Vanduo yra darbo įrankis, daugiau negu malonumas. Todėl malonumui nežinau. Tai kai dabar visokios žakuzės eina žmonės pasipluduriuot, tai šito niekad nejaučiau. Tai kaip daugelis gerbėjų žiūrovų mato ant podiumo užlipančius plaukikus, kaip gražu, kokia raumeninga, kaip wow viskas. Realiai sporto vidinis yra visiškai... Tie raumenys yra tik tai darbo įrankis. Tau, tu žiūrėk, kiek nori, bet tau jie reikalingi. Kiekvienas raumenėlis reikalingas tam, kad tu judėtum į priekį, bet to raumuo, turėkit galvoje, yra taip pat pasipriešinimo barjeras. Pavyzdžiui, aš turėjau visiškai blogą kompleksiją. Aš tik tai brasu ir galėjau plaukti, nes kojas per sunkios, svorio centras per žemas. Ir aš, reiškia, mano kojas skęsta. Todėl aš nei delfinų negalėjau plaukti, nes turėtum vilkti tas kojas paskui savę. Tai lengvesnių kojų žmonės gali tik tai, reiškia, eiti. Arba jeigu nugarą eini, tai irgi toks kaip žebenkštis turi būti. O aš buvau sunkusis tankas praktiškai. Ir tai, ką aš padariau, tai čia stebuklas. Nes praktiškai, jeigu ne tėvas ir ne visa ta metodika, kurią jis naudojo, individualiai man viską skirdamas, tai viską paskaičiuodamas iki bioritmų, tai aš nebūčiau nieko pasiekęs. Taip, nes, ir... nes duomenų tikrai idealių nebuvo. Idealus iš mūsų žulpa buvo. Vienintelis toks visiškai be priekaištų gamtos dovana. Bet tikriausiai vis tiek yra, tu gali būti tobulo, nu, sudėjimo formos, bet viskas yra įdirbyje. Valia. O dar yra valia. Čia tai jau ką man, pavyzdžiui, tėvas davė, techniką davė, atkaklumą, bet kad vat, didelių pergalių valia, tai tik mama sakė, viskas, sunau, prasido tavo kits gyvenimas, nu, tada sakydavo, Lietuvos nėra, nes nuo 12 jau įkalė, kad Lietuva okupuota. Pavyzdžiui, man tai buvo atradimas, ką reiškia okupuota Lietuva. Nu, vat, sako, matai, nėra valstybės, reiškia, tavo vienintelė valstybė, tavo pavardė, reiškia, dabar kaip vėliava, reiškia, tu eisi ir ten bus Lietuva. Ir vat jinai šitą įdėgė, o šitą nebus, jeigu nebus valios, geležinės valios. Ir mama, vat, paskui sakydavo, kad žinok, tu daug praradai jaunystę, vaikystę, bet tu valia tavęs niekad nebepaves. Ir taip yra po šiandieną, aš gavau šios. Nes dauguma sportininkų pasportoja ir namuose gali atsikvėpti, pailsėti. Oi, kad ta, žinot, mane tai stebindavo, kai Žalgiris ten prisigeria po rungtynių. Ieš pate, aš pirmas įkalaus išgėriau, man tėvas matė, kaip aš įgėriau Kijeve. Aha. Man buvo 18,5. Jis sako, paragauk. Nu, dar iki pusantrų metų iki olimpiados, aš tą apsvaigimą, kad pažinčiau savo, kad būtų, žiūrėk, kad čia yra blogai. Taip. Tai vat iš viso, kad dabar prisigeria ten arba pasirūko, tai čia yra neįmanoma. Tai. Nebuvo, bet jeigu ne šeima, tai nebūtų viso šito niekaip. Nieko nebūtų, čia yra religija. Aš sakau, čia yra religija įstatyta, bažnyčia, kaip nori, taip vadink, sektą.
ordinas, mes visi dirbam. Ir kai tėvas vedė tos dienoraščius didžiuosius savo, tai visur yra Aurimas mano brolis, taip? Aha, jis tenais. Ten dar yra tai dienoraščiai. Tai žiūriu, kad Aurimas tiek antroje eilėje, nes jis 4 metais ir jaunesnis, ir jis pasiekė tik kandidatą, jis nebuvo sporto, reiškia, jis neturėjo tų galių, nu, neturėjo to duvano sporto plaukimo, bet vis tiek jisai irgi valia visą ir po šiai dienai Aurimui irgi veikia, ką jis bedaro, bet praktiškai įsivaizduot, koks blogas arba, sakykime, toks žalingas broliui pavyzdys. Žino, kad jis manęs niekad nepranoks, bet jis tais laikai dirba su manim. Sparingas toksai, kaip sparingų, reiškia, geram tenisininkui. Ir kai baigėsi olimpiada, žiūriu, liko mane tėvas išėmė 77 metų dienoraštį ir Aurimas tik tai lieka ir jau viskas. Jau, reiškia, ta religija baigėsi. Aš padariau tą funkciją aukščiausiai. Ir vaigėsi viskas. Esat skaičiavę nuo 12 metų iki 20, grubiai, kiek kilometrų esat nuplaukę? Pusę žemės rutulio maždaug. Taip, jeigu paimsiu. Na tai kiek ten paskaičiuokit? 30 tūkstančių? Nemažai. tiek, ne. Atrodo visiškai neįmanomi skaičiai. Nu jo. Ok, tai ar buvo kažkokių lūžių tome nuo 12 iki 20 metų? Nes nebuvo 12 metų, kad pirmas varžybos ir sekantis taškas olimpiada. Kažkas vis tiek lūžis buvo Münchenas, štai va Münchenas. Ir mūsų 8 lietuviai važiuoja sąjungos rinktiniai. Ir štai jinai gražuolė mūsų, Birutė Užkuraitytė, Zlatkevičinė. Pirmoji olimpietė. Prieš ją dar buvo Valia Burkauskaitė, irgi brasistė. Ot, kas yra? Čia mes prasideda brasų tradicija Lietuvos. Gražuolė. Bet jinai buvo vežama į prieš tai Mexiko 68 metų. Kaip atsarginė ir ją tenais nuvežė tik parodyt, bet jau kažkokia lietuvė išvežė. Bet Birutė jau važiuoja kaip rinktinė ir jinai plaukė estafetę, jinai plaukė jau finalinėse, nu, iki finalo nenuvėjo, bet labai gerose, ne iki finalo nuvėjo, plaukimuose ir, žodžiu, jau lietuvaitė prasimuša. Ir tada ta knyga, jau jinai nučiupinėta, nu, matot, jau visą nuplyšus, jau kai išleidavo maždaug po metų, Barysas parašęs pradėjo nuo Tokijo ir rašė paskui apie mane ir taip toliau, žodžiu, mūsų idealus žurnalistas, o kitas buvo Matulevičius, kuris radio ir televizijos reportažus, du žurnalistai su lietuviais. Tai va šitas Münchenas. Ir kai mes pradedam Müncheną, yra tas mano dienoraštis, paskui aš parodysiu jums, kad ar horizonte Monrealis. Aš su Müncheną jau išgyvenu kaip savo likimą, jau ir mačiau, 5 tokie buvo susuviniai, ten buvo visokių kitokių dar gražesnių reklaminių dalykų, jau čia horizonte Münchenas, ar visa šita susegu su klijuoju, su mūsiškių pergalėmis, su mūsiškių dalyvavimu. Laukime su pergalėmis lietuvaičių. Nors viskas tas yra rinktinė sudėti. Po 16 diena, Münchenas buvo su terorizmu susijęs, buvo sustabdyta, čia yra olimpiada. Irgi labai liūdna diena. Vat. Nu, šitą dabar nerodės. Ir gale, po 16 dienos olimpinė viršuka neveikta. Ir toliau aš jau rašau, o horizonte dabar jau Monrealis, paskutinė olimpinė diena. Čia dar vat, ir netgi rusiška, kadangi mes rusiškus irgi skaitėm, tuo metu kitaip nebuvo galima išeiti. Spicas, idealas, 7 aukso medaliai. Ir po Müncheno aš pradedu skaičiuoti dienoraštį, dienas, ir ten tada susiskaičiavom visus 4 metus pagal dienas, kiek lieka. Ir bet jūs tada dar nežinojat, kad keliausit į... Nu, bet jau tai buvo viskas, tai buvo gyvent ar mirt. Mes darome viskas, jeigu nepavyks, aš vis tiek išeinu. Tai va, yra, fakto nebuvo, bet jūs žinojat. Mes žinojam, vat, pavyzdžiui, vien, vat, mano dienoraštis jau paskui virsta to, ko aš jau dabar rašytoju. Jau praktiškai vasaros laikotarpis, va, Liepos 3, Liepos 4, čia dar kaip tik tas vat, laikotarpis... Matot, rašau angliškai, Lithuania, Vilnius, jau neberašai nei kitaip. Ruduo, 70 prieš rudenį prasideda, o 72 jau į Müncheną pereina, ir aš jau prašinėjau, kaip aš laukiu Müncheno. Čia. Ir po Müncheno prasideda tas mūsų 4 metų ciklas.
Okay. Ar tos keturis metus jau iki olimpinių žaidynių jūs galit suskirstyt? Nu, kažkaip ten pirmieji metai, nežinau, psichologiniai, kur su psichika nusistatymu dirbat, ten antrieji su sportu ar kažkas, ar jie visi ne, viskas keturi kartu, buvo tokie? Ne, viskas kartu, čia kaip valgyt miegoti, tai kaip simfonija organizmas yra. Viskas yra auga ir žmogus auga ir tai tėvo bioritmai, kurie buvo nustatyti, jisai nusistatė tai, ko nieks nedirbo, tikės tai ir jisai surado šitą bioritmų būtiną pažinimą. Emocinis, fiziologinis, biologinis ritmai ir kiekvieną dieną kokio lygio pagal procentus tavo organizmas pasiruošęs aukščiausiams rezultatams. Ir štai pavyzdžiui Arvido prasideda, jau jisai rašo nuo gegužės po dvi savaitės visų subraižo ir čia suskaičiuo, čia tik jisai žino šitą viską. Bet realiai čia ir paskui, sistema, jo sistema, ne, jisai paskui parašė atskirą straipsnį po Olimpiados 27-ais, bioritmo įtaka Jozaičio medaliui. Ir jis man pasakė, kad tavo tik tai bus blogiausia psichologinis, o fiziologinis ir emocinis bus geri, geros sinusoidės, reiškia, pagal tos. Taip dabar, kai galima ir kai aš užmygau prieš startą, tai vat ir buvo taip, kad aš tarsi man trūko tokio užtaiso. Na tai va. Tai ir taip kaip buvo galima nuspėti orus, prognozuojant, dėliojant, taip yra nuspėti. Ir su kūnu. Pagal gimimo datą tas yra ne juokas, nes užsiveda iš karto, sinusoidės pradeda daryti, nes kai sako, kyla nuotaika ar ne. Tai čia ne tik tai nuo gamtos, ne tik tai nuo pavalgiau blogiau ir išsimiegojau blogiau, bet tiesiog yra ten maždaug kaip mėnulio fazės, jos kiekvienas ritmas turi dar savo sinusoidę. Vienas 13 dienų, kitas 15 dienų ir taip jis visą šitą subraižė, tai nebuvo kompiuterių, viskas ranka, taip. Ir kalkuliatorius. Ir su estais darė, nu, o rusai tai ten, dieve mano, jiems buvo kosmosas, jie nesuprato, ką čia tas lietuvis daro. O niekas nepamato. Matė rezultatą. Bet dar jums reikia pasakyti pagrindinį dalyką. Lietuvoje niekas netikėjo, kad čia mes einam olimpinės viršūnės. Nu, už kurį atitį išvažiavo, rinkiniai pasisekė. Nu, gal dabar vėl lietuviam, kad nors pasiseks. Netyčia gal. Nu taip, kadangi ten buvo Katkevičius su Katkevičiniu, už kurį atitės treneriai, Kaunas, o Vilniuje iš vis nėra trenerių, mano tėvas iš tinklinio atėjęs. Taip. Profesionalių tokių nėra. Štaras buvo, kuris paskui jau vaikščiojo praktiškai paskui tėvą, ta Kačiušytė gali paliūdyti ir Žulpa. Jie ruošė Gražiūnas, tėvo mokinys irgi. Tai jie visi iš tėvo viską ėmė. Tiesiog visą, ką jis persirašydavo, žiūrėdavo ir jisai jos konsultuodavo. Bet tai vis tiek savo mokslis. Ir nu ką, nepasiseks, priedo kokios šias sąlygos, baseinas be filtrų, varlės plaukė. Nu, kokie čia gali būti olimpiniai medaliai? Nu, kas čia yra? O tai, kaip įdomi, taip tėtis nuo tinklinio perėjo į plaukimo tai trenerius. Tai jo lūžis, taip. Kas nutiko? Oi, dievuliau, čia atskira irgi istorija, nebus laiko. Jis tikrai buvo žaidžiantis Lietuvos rinktinės ir treneris. Paskui jis įgavo kūro aparatūrą, kai jau baigė mažiau žaist. 65-67 įvyksta ten viršūnėse pasistumdymas, kas vadovaus Lietuvos tinklininkams. Šia atskira knyga, dabar kai pasižiūri, matau aš tą. Ir jisai buvo nustumtas ir net nuo kūro aparatūros vadovaut tinklinio komandą. Ten buvo vedančioji Lietuvos tinklinio komanda. O jisai dėsto, žinokit, jis 54 metus išdėstė pedagoginiam institute, universitete tapo, nuo 54 iki 2008. Ir jisai nekeitė darbo vietos. Taip. Ir jo katedras laiką buvo sporto teorijos ir praktikos. Ir metodikos, nes įdėsti dabar auditorijų, ir aikštelį, ir paskui baseiną. Tai žodžiu, jis turėjo nuolatinę darbo vietą su užmokesčiu, uždarbiu, tikriau sakant. Ir kada jis keitė tinklinį, paskui perina į plaukimą, vis tiek į darbą jis eina, jis laiko užtikrintas, jam nėra čia pragyvenimo. Ten koks minimumas būdavo, kiek ten 140 turbūt uždirbdavo rublių. Ir vat jis atėjo, supratęs, kad sūnus turi talentą ir kai mane Urbanas paliko Rygoje vieną, jie ten prisigėrė treneriai tikrai. Ir aš paklydau, nuvažiavau į Mežo parką, sėdėsi 11 tramvajus, visas grįžau sniegotas, iškrytęs kažkur iš tramvajus ir kai susirgau,
tėvas supratė, kad viskas ir kad reikia dabar jau, arba tėvas, arba pražūs žofinus, reiškia, va, taip trenerių nėra. Arba surandi trenerių, ir tada jis pats, a jam, jo, jis pats tampi, sako, entuziazmas baudžia, tai dabar taip. Pats daryk. Bet, manau, tikrai nesigaili šitą žingsnį. Ką čia kalbėti? Taip, tai super, tai turėjom tas 8 įdomius metus iki olimpiados, kada sužinojot, kad jau tikrai keliauja? Nu, tas jau oficialus, taip sakykime. Nu, prasidėjo, iš karto reikia pasakyti, yra tie etapai. Tai 70-ieji, jau 68 man 12, 70 man 14. Ir ten Almatoj jaunių čempionatas SSR, sąjungos. Ten jau mes važiuojam ir tėvas prie Urbono, prie kitų Lietuvos trenerių į komandą už savo pinigus, biletą ten buvo galima įpirkti, ten 15 rublių iki Maskvos, o iki Almatos, ten buvo su nuolaidom, žodžiu, jisai įpirko, ir nežinau, kaip jam gal, ir atostoginių pasiėmė, žodžiu, jis buvo priedas prie komandos, bet jisai dalyvavo ir atvedė mane į čempionus, ir kai aš tapau čempionų, jaunučių tada buvo, nors tai buvo jaunių čempionas, bet jaunučių, mane iš karto jaunių rinktinė, Maskva įrašo į savo failus, tėvas dar suveikė, kad tada gudrus lietuviškas, suvalkietiškas, mama suvalkė grina, iš jos manus paėmės, suorganizuoti stovyklą Maskvai rusams Vilniuje. Ir taip įeina jisai į tą rinktinę. Žodžiu, po to čempionojo aš pradedu gau 120 rublių Žalgirio draugiją. Man pradeda skirti mėnesinį atlyginimą, kas buvo neįmanoma jau. Tai mano darbo stažas nuo 14 metų. Instruktorium užrašytas baseino. Ir atsit sporto profesionalumo nebuvo, bet jau mes gaudom pinigus. Ir jau buvo už ką? Ir tada viskas jau buvo, nes tie pinigai ėjo ne prabangai, o būtent maistui, tengi buvo baisi deficito visa politika, ten ir plisinai, ir bananai, ir kas tik mandarinai, viską reikia gauti, ir viską reikia permokyti. Žodžiu, visa tai mėsa. Tai vat, nors tada tie etapai prasidėjo ir sakau, 72, 70 aš jau tampu tam tikro lygio SSR čempionas ir 72 Münchenas. Ir tada tėvas, nu viskas, sunau, tiesioji. Jau visi tai tada, ir tada, bet tada reiškia, jau prasideda žingsniai tokie, kad tu turi tapti, tokia būdavo irgi prieš olimpinės žaidynės, visada TSRS tautų spartakėda. Suvažiuoja visi geriausi sportininkai ir ne tik tos sporto šakos, bet nu, tokia mažoji olimpiada imperijos rėmose. Pradžioje į vieną vietą, o paskui, kai mes Kijeve buvome vat, prieš pat olimpiadą, lygė buvo 3 mėnesiai. Ir jeigu aš dabar nelaimėsiu, žinojau, aš neišvažiuosiu olimpiadą. Ir aš laimėjau su imperijos rekordu. Bet nuo 200 metų marėnų jie nustumti, nes aš ten nebuvau pirmas. Ir, o pagal nuostatus įrašytus į olimpinio komiteto, ten sporto komitetas, olimpinis komitetas buvo viduje. Čia buvo visiškai nusižengiama olimpiniai chartijai, nes totalitarnėse valstybėse taip ir yra, kad net prezidentai, koks Lukašenko olimpinis prezidentas, arba koks Alijevas olimpinis Azerbaidžiano prezidentas, nu, totalitarnė valstybė. Tai ir čia tas pats buvo imperija, bet ten nereikėjo generalinio sekretorijos, bet buvo visokie CK nariai, tie sporto komitetų pirmininkai. Ir jie tą olimpinę turėjo vis dėlto savo vidinę tvarką. 3 medalininkai važiuoja su komanda į olimpinės žaidynės. Tos šakos, tos stiliaus. Bet kaip visada yra viduj. Ir tada yra pirikytkos, pavyzdžiui, ir mane norėjo išstumti, nu, toks labai man buvo gaila, to leningradiečio, kurį aš turėjau išmesti vėl, nes jį norėjo vietoj manęs, jau davė treningus, viską, ir sakė, tau užteks Arvidai, laimėjai 100 ir plauksti olimpinėse žaidynėse. Tarp kitko, tada nebuvo normų, kaip dabar. Kiekviena šalis atsiveža, ką jinai turi. Taip. Tos tą trejetuką, nu, ir didžiosios. Tokių bendrų normatyvų nebuvo. Nebuvo normatyvų. Nu, bet tėvas išsireikalavo, jis jau turėjo į autoritetą, jau buvo ten tarp rusų taip įsisukęs, kad jau jo klausė. Jis sako, nu ką, jūs jokavėt, vyrai, Arvidas antras, jis jau turi plaukti 200 metrų. Paskui aš tapau pirmu, žinau, bet tą Tarasovą reikėjo išmesti. Ir padarė pirikytką mums dviems. Tai vietoj, kur dabar Maskvoje stovė imperializmo
grožybė šitas Chram Christas pasicėlė. Tengi buvo Maskvos baseinas, toksai apskritas su sekcijomis, tokiomis rombinėmis, o vidury buvo 50 metrų baseinas su šuoliu bokštu, jau profesionalus, bet patirų dangum. Tai vat tame Maskvos širdyje mes persimetėm ir aš tą Tarasovą aplinkiau. Negali būti pirmoje vietoje. Jo, tai čia dar tas buvo ir kerštas. Nu, kaip laikas spaudė tos baltiečius, ten toks kulis buvo, iš, arba Filinas iš Talino, tas iš Rygos. Tiek žinom, kad mums neatviros durys. Tiek perekit, kas daro, kad nustumti į antrą planą, bet aš turėjau Angelą Sargą ir savo vedlį, tai jis jau neleido šitą daryti. Tai dirbo ne tik treneriu, dirbo visko. Nėra trenerio, būsi treneriu, nėra kas pastovės, pastovės ir... Ir to, pagalvokit, jis man surašo visą planą į Monrealį, nes mes nevažiuojam su juo kartu, nes žinom, kad KGB tada tikrins ir šeimą gali neišleisti. Mhm. Tai aš vienas važiavau. Tai va dar buvo paskutinis išbandymas. Jis paleidžia mane kaip laivą, reiškia, plauk savo. Žinodamas, kad aš turiu būti prižiūrimas ir aš dar Monrealį turėjau išeiti iš Krasiko, vat, brasistų komanda buvo penkiesi. Ir aš išėjau su savo planu ir man tada jie nedavė nusipelnusio vardo, nes pagal medalį irgi nuostatose, tai tarpytas res nusipelnęs sporto meistras. Ir tau įteikė tą pažymėjimą ir vardą žaidinėse, arba pasaulio čempionate, nes pasaulio ir olimpinių trejetas iš karto nusipelnės. Ir mane davė, kad aš nu, toks vat, nepaklusnus ir aš galvoju, ačiū Dievui, nes dabar gražiau skamba tarptautinės klasės sporto meistras, o ne nusipelnės TSRS, ne, imperijos. Čia... Na, daug plačiau skamba iš karto. Ok, kalbant apie tą pagrindinę, tai jau jūsų olimpiadą, kaip... Vis tiek dažniausiai būna, nuo vaikystės planuoji, galvoji, įsivaizduoji, bet kai atvykot į tą šalį, buvo tas jauduliukas vis tiek vidui? Ar viskas buvo ant tiek užprogramuota, kad tu eini, lyg viskas jau matyti? Ta šalį tu matai kaip atviruką, pirmiausiai pro autobuso langą ir tos dvi piramidės, į kurias mes atvažiavom, tai buvo praktiškai, žinokit, jau... Pavyzdžiui, sumaišytas olimpinis miestelis jau padarytas Šanchajus, tai Barcelonai. Vyrai su moterim sumaišyti, o ten atskiros sekcijos, vyrų moterių ir tokios du kupranugario kupros. Taip. Olimpinių žaidinių stadionas šalia, o ten tas kaimelis, tai tu atsiduri ten. Priedo, matot, po Müncheno kariuomenės buvo ant kiekvieno kampo. Policija, patikros, jau terorizmo, tą apsaugą nuo terorizmo gyvendino 100%. Ta viską matai, bet tas tavęs tarsi ir neliečia. Nes tu turi savo tikslą, man beveik dvi savaitės dar reikėjo ruoštis. Atvažiavo rinkinėgi, tą pinigų turėdavo jie, skirdavo. Tai mus išlaikė, kad adaptuotumėmės, nes į tą pusrutulį ir valandų skirtumas, 7 valandos, 8 nakvinės ir fizinio pasiruošimo, žodžiu. Nes plaukti reikėjo 10 vakaro, kas neįprasta, startas. Taip. Mūsų, tai čia iš viso. Bet pavyko. Vidurnaktis, ten 10 ten, o vidurnaktis iš viso išeina. Nu, kągi kalbėti. Ir kaip atsimenate dieną, pagrindinę tą plaukimą? Tai kaip neatsiminsiu, kaip neatsiminsiu. Aš atsimenu, stovėjau ten tam olimpinio tarptautinio centro, nes tarp vyrų ir moterų sekcijų, tarp tų dviejų piramidžių buvo toksai tarptautinis susitikimų centras, kurio vyrai ir moterys susitikdavo, ten kino teatrai, didžiulė aikštė, kioskai visokie. Ir aš ant balkono stoviu, žiūriu į tos žmonės, jis sako, nu, sau sakau. Visada šitą atsiminsiu, tą 19 Liepos. Bet rytoj pradedu, užplaukimai, 3 plaukimai iki olimpinio medalio. Nu, at šiandien, reiškia, lūšta mano gyvenimas. Taip, arba, reiškia. Arba. Vis tik išeisiu. Tėvas net nežinojo šito, kad aš jau buvau nusprendęs išeiti. Aš tada jau pats sprendžiau, kas buvo tėvui ir netikėta. Jau post factum, jau čia galiu tik sakyti. Va. Ir sakau, nenuvargo visai. O kas labiausiai dar taip jau istoriškai sužavėjo mane ir kuo toliau to vis labiau žaviuos, nes ta dama, ta pasaulio žymybė karalienė, aš 3 kartus gyvenime mačiau. Pirmas į stadionę, kai mes įėjome stadioną, jinai sveikino visą mūsų to alyvinių kostiumėlių. Ir išeinant į
už plaukimus patį pirmą, kai pasiekiau olimpinį rekordą. Mes einam pro tribūnas, at kaip čia iki sienos, toksai paprastas šoks pliušinis, tik tai viso labo. Ir vėkabo toks pribojimas. Ir žiūrim, kad mes taip einam, mūsų užplaukimas, ir su mūsų judėjimu žmonės stojasi. Aš galvoju, ir čia paskutinis išblaškimas turėjo būti. Dar turi išblaškyti kažkas. Ei, po Vilnių, net nekreipi dėmesio. Ir tik paskui, kai aš praplaukiau, karalienė įtėjo. Ir jinai, reiškia, matė tą užplaukimą mano. Tai žinoma, jinai gal ir netkreipė dėmesio, bet tiek olimpik rekord, reiškia, išeina viskas. Ir jinai išėjo po 20 minučių iš baseino. Ir mano rekordas sumušėjo irgi po 20 minučių, nes ten tu užplaukimo 8 ėjo, žinai. Bet va toks momentas. Ir trečią kartą gyvenime dabar mačiau 19 metais Londone, kai jis buvo eilinis gimtadienis ir mes pelmėl... Ir galvoju, gyvenimas praėjo. 76 ir 2019. Ir aš tą pačią moterį matau vėl. Pasaulis verčiasi, o jinai reiškia stabili, už popiežių stabilesnė. Taip. Tai toks gyvenimo stebuklas. O jeigu vat, trumpai vis tiek po visų rekordų, po olimpinių, jau buvot nusprendęs, kad baigsit profesionalią karjerą, tai ar dėl sporto, ar dėl noro, vis tiek jau visą gyvenimą buvo, taip sakykime, baseine, ne? Tai ar dėl to, kad jau norėjo čia tiek išeiti į pasaulį? Pasaulio tada nebuvo, tada kaip tik sportas vedė į pasaulį. Mums prasivėrė pasaulis tik tai, ačiū Dievui, po 12-13 metų. Tada buvo privilegijos, bet žiūrėk, iš tose dienoraščiuose, jie yra didžiausi, aš aprašau viską, jausmų savo. Nu, pavyzdžiui, čia aprašau netgi atostogas, mes atvažiavome į kempingą Palangos, nu, čia suvedimi rezultatai, kas čia per mėnesį kiek plaukta. Bet va, aš plaukikas. Bet aš rašytojas, aš jau tada šitą žinojau. Mamai laiškai didžiausi ten. Ir aš jaučiau... Buvo keli tokie labai rimti mano kolegos. Vienas toks Tarikovas buvo atsimenu rusas. Labai istorijo domėjus. Ir jis visada būdavo su knyga. Ir mane nusužavėjo Tiknis Vytautas, mūsų lietuvis, kuris irgi visada su knyga. Bet jis nedaug buvo rinktinė, bet kai mes susitikom, Sočia atsimenu, jo Sočiai vienas jik buvo, tai tik tai lipa autobus ir jisai su knyga, jis mokydavosi kalbų įvairių. Kestutis Tiknius, tai iš vis dabar arabų, hebrajų, čia tėvo Stanislavas Sunėnai. Ir paskui sužinojau. Ir aš irgi su knyga, tai mes dviesiai visada su knyga. Ir nu, aš tiesiog jaučiau badą, kad tu dabar iš manęs atima laiką, skaitimą ir ašgi baigiau tai, ką visi visus Fenimorus Kuperius perskaitė Vinetu ir taip toliau. Tarzanus, aš tik tai Tarzanus vandenį, o smegenis reikalauja maisto ir darbo. Ir aš šitą žinau, kad aš dabar pulsiu į kitą vandenį, į tą intelektualinį, humanitarinį, tą aš ir padarėjau. Aš tik tai to ir norėjau. Tai dabar užtat rezultatas yra, rezultatas dabar yra, aš jau rašytojas ir normaliai. Bet dar vienos knygos nėra, kiek žinom. Tai daug tų knygų nėra, dėvulio. Palaukit, aš jums parodysiu, kad jums užbaigti temą. Čia Klaipėdos sportininkų namai, jo, tai vis čia, dar laukia vienos knygos. Tai čia tavo, pavyzdžiui, va, trys knygos per šios metus kalendorinius. Va, Kauno Saulė, Kudirka ir trys lietuviškos dramos. Ir viskas bus įgyvendinta, aš manau, ateis laiko, kai jau manęs nebus šiaip pasaulyje, bus ir statoma ir taip toliau. Žodžiu, reikia visai kito man likimo. Čia, žinoma, viskas neįprasta, aš negaliu šito pasakyti, kaip vat, būkit tokie. Bet tokį palinkėjimą vis tiek, gal ne palinkėjimą, nes kaip ir kalbėjom, jūs turėt, jūsų šeimos pasaulis buvo labai sukoncentruotas. Viskas buvo pajungta. Dar aš nepasakiau močiutė, jinai valgyt ruošdavo. Mums ir vis laiką prižiūrėdavo, kad būtume pamaitinti, mama tą maistą parūpina. Tėvas, vat, mama ideologinė iš tiesai žiūri, kad mes būtume pakilios nuotaikos ir tiesiog vališkai valia nusiteikę. Nu, žodžiu, čia buvo tas sektos religinis darbas. Ir tai išeini, ateina laikas. Na, 20 metų tas laikas, kai laikas šeimas kurti ir aš labai gerai žinojau, pavyzdžiui, trijų vaikų programa irgi įdėkta buvo, kad mama, būtinai turi būti trys vaikai, du jums žmona, trečias tėviniai.
O bet dabar, jeigu, nu čia yra, aš galvoju, sportininkui tobulas dalykas, kai yra visa aplinka pajungta, tu labai mažai gali blaškytis. Bet dabar yra labai daug blaškymos ir mokykloje, ir draugai, ir visa kita. Kaip paimti, kaip ir sakėt, svarbiausias dalykas yra valia. Valia, bet ne, tai aš dar nepasakiau, kaip sakant, koncentruotų pavidalų. Tu esi vėliava savo šalies, kurios nėra. Pirmiausiai, nu, pavardė tavo yra vėliava. Priedu, aš visur tą Lietuvos treningą tampiau iki tol, kol aš gaudavau baudos, kad nusimtų jį, na, nugaros Lietuva būdavo užrašyta. Tam pačiojom olimpiniam baseine irgi po rusiškų to SSR treningų, ten nugaros buvo, pas mane buvo vir... Irgi nugaros tuo metu buvo jodom raidėm užrašyta toks labai sodrus vilnonis treningas buvo Lietuva. Tai tu su juo visur vaikštai pirmiausiai. Ir tu praktiškai, jeigu reikia kažką dar pasakyti apie patriotizmą, tai žinojai, kad tik tai sporte tu esi kažkas, vat, ką reiškia Žalgiris mūsų ir futbolo Vilniaus ir paskui ypatingai Kauno Žalgiris krepšinio. Tai tautos vėliava tuo metu prieš CSKA kovoji prieš visko. Tu kovoji savo tam laukelėje, tą vagarį irgi darai ir tarptautinius reikalus ir viską. Tai tiesiog pasakyti tada vyrai už Lietuvą buvo natūralu. O dabar vyrai už Lietuvą... Kiek man užmokės? Toksai klausimas papildomas. Tada jokių tokių klausimų būti negalėjo. Čia jau garbė, kad tu esi už Lietuvą. Tai jūs ir to tautinio žodžio, kiek žinom, ir esate iniciatorius Lietuvos. Taip, kad Lietuvos būtų tautinis olimpinis komitetas, aš suvažiavime tiesiog pareikalavau, kad balsuokim už būtent šitą pavadinimą ir ne nacionalinis, o tautinis. Ir labai lengvai tada balsavo, nes aš buvau pagrindinis sąjūdžio atstovas suvažiavime. Atkuriant olimpinį komitetą. Nes dabar LTOKAS yra natūralus žodis, atrodo, iš natūralus, mūsų pagalvokit, o visur nacionalinė filharmonija, nacionalinis teatras, nacionalinis orkestras, tautinio bio žodžio. O čia pasirodo nieko baisaus, ne vilkas, nesuės. Tai čia va, tas ir yra irgi pasiekmė viso to, kas tada vyko prieš 30-40 metų, reiškia, tiesiog įgyvendinį iki galo. Ir tas 8 rugpjūčio, 88 pirmas įkviešai paskelbta apie olimpinį komitetą. Ir, ačiū Dievui. Ir jis į šitą Lietuvos plaukimui 100 metų. Net juokinga, aš dabar pasiėmėjau, žiūriu, 60-mečio progą, kaip tik padaryti buvo medaliai, mes keturi olimpiečiai tenais užkuraitytė, reiškia, Žulpa, Kačiušytė ir aš. Tokie moliniai medaliai, jūs juos matėt, nematėt juos. Paskui tokios vazos irgi, kiekvienos inicialai. Ir prieš tai Lietuvos plaukimui 60. Kiek dar 40 praėjo. Nuo to laiko jau. Jo, tai tas stebuklas gyvenimas. Na ką, turėjom puikų pokalbį. Turėjom labai gražiai apžvelgėm, kaip būna. Labai... O ta lėkštė tėvui mano, tarp kitko, aš norėčiau pagrindinę vis dėlto duoklę tėvui. Kur jinai čia ta lėkštė? Nes tėvas, mat, yra vis dėlto, kai dabar klausia, kodėl keturi plaukikai ir visi brasistai gavę olimpinius medalius aukštumos, dėl to, kad pirmiausiai visada tradicija yra galingas įrankis, galinga jėga. Nebūtų lietuvaičių krepšinio atsiradę kelių trijų lietuvių, tai turi tą lėkštę. Dar ta žodis brasistas, papasakai. Jo, ir kad brasistas, duokit, brasistas. Ką reiškia žodis brasistas? Brasistas, tai yra, kai aš vaikam dabar mokykloje paaiškinu, nes jie irgi kartais susidomi, nu, jie daugiau domisi, negu kad ten aš sąjūdį kažkiek kūriau, žinai, ir kažką dariau, jiems svarbiau medalis olimpinis, žinai, blizga. Ir tai aš sakau, kodėl jūs manot, vaikai, yra tik brasistai medalis Lietuvoje? Olimpinius laimėję. Nu, atsakau, kas čia, gandrų kraštas mes esam, gandrų. Gandrai, ką ėda lesa? Varlės. Tai pati didžiausia varlė, reiškia, pirmoje aš esu, tai brasas. Ir paskui tradicija, tai aš ir noriu pabrėžti, kad kodėl krepšinį. Dėl to, kad kai pasiseka, treneriai iš karto pradeda kreipti didesnį dėmesį būtent tai sporto šakai arba tam stiliui. Ir prasidavo, čia dar mano tėvas. Jisai pat dar meilutytę išvežė, tai jau sakant, rekomendavo į Londoną, į Angliją, kad olimpinis komitetas finansuotų jos kelionę ir duotų stipendiją. Ir ten neišvyko. Dar meilutytė jis kažkiek pašefavo ir spėjo išlydėti ir ją. Ir dėl to, kai vyriausias
trenerių tarybos pirmininkas dešimtmečius ir po būtent Monrealio. Tai štai jam vis dėlto gražiai įvertino, kai jo gimtadienis buvo 70-metis, o didžių darbų lyderių ir įkvėpėjo Algimantų Jozaičių, jis dar turėjo Jono vardą, gimtadienio progą Lietuvos plaukimo federacija, tokia garbės lenta šią lėkštę. Aš ją paliksiu Klaipėdos sporto namams, kad matytų, jog tas didžių darbų lyderiai reikvėpė, čia yra teisybė. Čia už kiekvieno medalio slypi vis tiek. Jo vadovavimas, nes jisai kuravo visus trenerius paskui, iki pat štai laisvoje Lietuvoje, turėjo laimės, ačiū Dievui, ir Pekinė buvo, ir Atlantoje buvo, tik į Londono nenuvažiavo olimpiadą. 12-ais nors galėjo būti ir Meilutytės pergalių, dar galėjo būti čia pat džiaugsmas, liudininkas. Nu ką, galim paploti, kas visi čia yra, galim padaryti plojimų nuo nuostabiai istorijai. Šitas atsidurs tik pas mus Klaipėdos sportininkų namuose, tikriausiai galiu vadinti Klaipėdos sporto toks taškas, kur visa istorija Klaipėdos yra čia. Tai labai ačiū už pokalbį. Ačiū. Labai, labai tikimės, kad ir toliau bendrausim visais sporto klausimais, nes kaip ir prieš tai kalbėjom, vis tiek jaunimui reikia perduoti viską, kad toliau jie darytų. Taip, ir subėsiu, kad treneriai šitą darytų. Mes padarom savo ir savo pavyzdžių suteikiam tradicijai postumį dar. Taip. Taip pačiai, ir aš tikiu, kad brasistai Lietuvos tęs savo šlovingą istoriją. Ne visi turi tokius stiprius ir atkaklius tėčius. Tai treneriai turi. Treneriai, mes esam trenerių vaisius. Trenerių. Taip. Nu ką, super. Lauksime visai neužilgo kitame pokalbyje, taip pat apie Lietuvos plaukimo šimtmetį. Iki.